Sukaktį šiandien švenčia rašytojo Vinco Krėvės Mickevičiaus 130-asias gimimo metinės. Sukakties proga Seime surengtoje konferencijoje Vilnius Baku kultūros tiltai lankėsi ir mūsų kolegos. Vincas Krėvė Mickevičius net ir po daugelio metų išlieka vienas svarbiausių lietuvių rašytojų. Pasak profesorės Viktorijos Daujotytės Pakerienės, po Maironio gyveno visa karta talentingų kūrėjų – Balys Sruoga, Vincas Mykolaitis Putinas ir žinoma Vincas Krėvė. Pastarojo kūryba, pasak profesorės, įsiskyrė įvairiapusiškumu, apėmė ne tik lietuvių, bet ir rytų kultūrą. Krėvės tokia reikšmė mūsų kultūroje yra kaip tokio universalisto. Tokia čiurlioniškaja prasme, kaip didelių apimčių, didelio stiliaus rašytojo, kuris netgi kalbėdamas apie, sakytume, kasdienybę, apie labai mažus žmonės, apie kokią bobulę ar kokią antanuką mažą vaikutį, jis visą laiką pritraukia tą kasdienybę prie universaliųjų būties problemų. To mažo vaiko sąmonėje jau skleidžiasi tarsi kosminiai klausimai. Vincas Krėvė puikiai pažinojo savą kultūrą, tai leido į kūrinius įpinti ir rytų kultūros motyvų. Beveik 11 metų Krėvė praleido Azerbaidžano sostinėje Baku. Ten susiformavo kaip rašytojas ir tapo toks, koks dabar yra pažįstamas skaitytojams. Didžiausią kūrybinį pakilimą Krėvė išgyveno Baku. Kurdamas ten, jis įrašė ne tik lietuvių, bet ir pasaulinį literatūrą, didelį talentą pažymėtų daugybę puslapių. Iki šiol užimančių svarbą vietą literatūrinėme lobinė. Vincas Krėvė čia surado ir savo šeiminį laimę. Įsimylėjo ir apsivedė gražiolį bakietę Rebekę Karak. Vis dėlto net ir stipriai gilindamasis į rytų kultūrą, Vincas Krėvė niekada neįsižadėjo savosios. Pasak profesorės Viktorijos Daujotytės, jo kūriniuose skirtingos kultūros susikalba. Krėvė. Ir gyvendamas ne Lietuvoj, dirbdamas Baku, dabartinio Azerbaidžano valstybėje, jis tarsi prisiminė savo tokios prigimtosios kultūros dalykus, sakysime, tikėjimo, pasitikėjimo, gamtos, išminties problemas ir jis staiga pajuto, kad šitos problemos veda ir į kitas kultūras, kad apskritai kultūrų gilieji klodai yra labai artimi. Nemažiau svarbi yra ir Vinco Krėvės politinė veikla. 1940-41 Krėvės asmenybėje paliko gilų pėdsaką. Man visada atrodo, kad ir kaip mes tyrinėtume politinę Krėvės veiklą, kai istorikai tik žiūri, kas atsitiko mūsų tais lemtingais metais, kai Lietuva neteko nepriklausomybės, negalima atskirti Krėvės nuo jo kūrybos. Ir kur bekalbėtum, ir kaip bekalbėtum apie Krėvę, visada turėtų matyti jo Šarūną, jo Skirgailą, jo Dainavo šalies senų žmonių padavimų herojus. Ir turėtum, tai turi kažkaip jungti ir koordinuoti mūsų požiūrį, net plėšti Krėvės nuo jo kūrybos. Vincas Krėvė Mickevičius 1944-aisiais emigravo į Austriją. Po 3 metų apsigyveno Jungtinėse valstijose. Ten, būdamas 71-erių, ir mirė. 1992-aisiais rašytojo ir jo žmonos palaikai perlaidoti gimtuosiuose Subartonyse.